šviesos šventė. 2014 m. lapkričio 10 skaitimo balsų diena. Į Šiaurės šalių bibliotekos savaitės organizuojamą renginį Lietuvos aklųjų bibliotekos Šiaulių filialo lankytojai susirinko jau 8 kartą. Tuo pačiu metu 11 skirtingų šalių ir autonominių sričių Šiaurės ir Baltijos šalių regione klausomasi to paties balsų skaitomo teksto. Vakaras vyksta žvakių šviesoje. Nuo 2006 metų mes čia jau renkamės kasmet lapkričio 2 savaitę ir 2 savaitės pirmadienį. Senoliai savo vidinę pusiausvyrą, kurią išbalansuodavo ruduo, atstatydavo sekdami pasakas. Šio laikinis žmogus, užkluptas akistato su savimi, dažniau bėga, negu sustoja pabūti rimtyje su savimi, pabūti gamtoje, pajusti jos dar nesunaikintą civilizacijos pirmą pradiškumą. Jau 18 kartą Šiaurės šalių šalyse ir Baltijos šalyse kartu organizuojama yra tokia Šiaurės šalių bibliotekų savaitė. Mes savo tautosakoje turime nykštukus, geruosius, bloguosius, turime raganas. Na, yra ir dar kitokių visokių prigalvotų būtybių. O troliai, kasgi yra troliai? Kaimini troli, jis stovi priengyje. Taip sako 17 amžiaus švedų patarlė. Ir šį rudenį tai visiškai absoliuti tiesa, nes šių metų bibliotekų savaitės tema ir yra troliai šiaurėje. Daugelio šiaurės šalių mitologijoje kalbama apie tuos pačius trolius, bet kertant šalių sienas atsiranda ir skirtumų. Jeigu vienoje šalyje jie geriečiai, tai kitoje gali būti ir pikčiūrų. Jeigu vienoje šalyje jie labai dideli milžinai, kitose šalyse jie gali būti visiškai nykštukai. Šiemet skaitysime ištrauką iš knygos, kuri nėra išversta į lietuvių kalbą. Ją parašė dar sąlyginai jaunas švedų rašytojas Stefanas Pjutas, gimęs 1973 metais ir šiuo metu gyvenantis Stokholme. Slaugytojos Kironoje dirbantis Suzė Maira nuo mažų dienų svajojo savo akimis pamatyti antgamtinės būtybės. Šį neįprastą pomėgį jį perėmė iš kalnų fotografų dirbusio senelio. 90-mečio pabaigoje jam pavyko iš oro nufotografuoti nežinomą padarą, sėdinti meškai ant sprando. Niekas taip ir nesugebėjo paaiškinti, kas užfiksuota nuotrauką. Vėjas retsykiais taip sustiprėdavo, kad Barbara turėjo prilaikyti langą. Ant krūtinės rankas sukryžiavusi suso norėjo prisėsti ant lovos, tačiau susilaikė ir atsisukusi perbraukė pirštais už tiesalą. Romuvos gimnazijos technologijų mokytojas Rimvydas Daužvardis pristatė liečiamąją parodą Baltų karžygių portretai. Tai moksleivių sukurti darbai. Čia išeksponuota Romuvos gimnazijos gimnazistų 46 paveikslėliai. Tie paveikslėliai dekoratyvūs, jie juos kūrė technologijų pamokų metu ir jų kūrybai, jų meistravimui aš vadovavau. Baltų karžygiai, baltų karžygių portretai. Taip mes pavadinom. Juos kūrė gimnazijos pirmokai. Su pirmokais mes susitinkam, nes jie ateina iš progimnazijų, mes jų nepažįstam, jie mūsų nepažįsta. Ateina į Romuvos gimnaziją ir pradedam diskutuoti, kas ta Romuva, ką tas pavadinimas reiškia. Ir be diskutuodami, besiaiškėdami, sužinom tai, kad liktai tai yra baltų kultūros šventovė.
Na, vat ir baltų karžygiai tampa tokiu kaip simboliu, kaip dovana, kaip prezentuojančių gimnaziją. Bekurdami jie aiškinasi ir istorinius žinias, istorinius duomenis. Sakykime, tas skydas atitinka Kęstučio laikų formą. Ir aš džiaugiuosi, kad šitie namai, šitas patalpos leidžia tiems vaikams pasijūsti kultūros dalimi. Nes tuos darbus jie kūrė prieš 12-13 mokslo metais, dabar jie yra trečiokai, nu, 11-okai. Ir žinodami, kad jų darbai eksponuojami bibliotekos parodų salėje, parodų erdvėje, jie visiems susimasto, kad kūrė ne veltui, o kūrė tam, kad kažkas pamatytų, pasidžiaugtų, pastudijuotų, panalizuotų. Dar vienas niuansas, į kurią norėčiau atkreipti, šitie paveikslėliai nėra plokštuminė, nu, nėra plokštuma, jie yra reliefiniai. Ir žinant šitų namų specifiką, kartais tas studijavimas vyksta prisilietimu, tai čia drąsiai galima čia įliesti, analizuoti ir išsiaiškinti. Gal kartais karda gali būti kokia stropa, kad neįsipjautų, bet reiškia, ir jūs pamatysite, kad vieni naudojo ir audinį, kiti naudojo odą, kai kas diksnevo, kai kas kryžiukus siuvinėjo. Nu, čia iš laikraščių to saulės susukti ritinėliai. Tai galima tyrinėti ir akimis, ir pirštai. Renginį užfiksavo studija Gindija.